vieną kitą akmenį. Tai gal kas nors nori prisidėti prie akmenų kilnojimo. Žilvinas čia specialistas. Na čia kam aktualu, man tai nelabai iš tikrųjų. Kam reikia subarkės buferio? Turbūt turėsim du Land Cruiserio buferius ir Pathfinderio. Ir padangą tas pasikabinti. O gal ką, tai ko gero visą galinį tiltą turėsim, ar ne? Aš žinau tavo žemus ir tuos. Patikslinkite, prašau, kad visi suprastų apie tą patį. Taip, įdėsim čia kažkur. Kur šitą dedam. Kaip tu čia elegantiškai kava atsigarėti. Ну, а что, как пропадёшь? Tai tu padėk, tu jau moki. Aš pradžiai pažiūrėsiu, kaip atrodo. Vos, vos, riedėk, kiek gali lėčiau? Kiek moki lėčiau? Palauk, priekis. Ne... Palauk, stop, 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 stop. Ne, reikia. Kiek gali lėčiau judėk? Ir tą vidurinį irgi dar aš supraukiu. Geriausiai iš vis tai judėk, o taip ir būk. Palauk, nevažiuok dabar. Palauk, kol užšals, čia bus geriau judėk. Nepajudėk, jo rankas sutriekš. Labai atsargiai saugoti rankas. Lemba, pravažiuot, žinokit, šitas daiktas. Nu, merkiai žiūrint į tavo veidą, mane ėmė nerimas. Bet žiūrėk, kad reikėtų ten. Labai lėtai. Va, galim judėt? Labai lėtai judam, biškį paikim šoną, nedaug dėvę. Labai lėtai. Truputį leisk atsargiai. Dabar čia priekis turi išeiti, po tiek turi dar priekis. Pas tave negalim iškirti? Pas tave, iškirti, ten to atmesiu pašokti. Į dešinį, pas tave. Pas mane? Jo. O, užtenka. Judam lietai, lietai judam, lietai. Priekis praeina? Praeina dar, o ne? O dabar reikėtų padėti po užpakalinių ratų. Ar nepraeina priekis? Nepraeis. Čia kils dabar. Leisk biškį priekį. Nestabdyk, po biškį. Gerai. O dabar biškį stop. Už pakalinių ratų padėt. Kam, ten nori dėti? Jo. Nereikia manų tarp metalo. Nu gerai, jūs žymo. Atsargiai, judam atsargiai. Už 10 cm šikne tau kris. Turi labai lengvai nuleist. Dar lip 5 cm palipsi viršų. Dar palik. Stop! Ir dabar leis, kiek gali lėčiau. Priekis praėjo, ne? Praėjo, bet dešiniau reikia, dešiniau. Link manęs. Daug nebelsinėm. Dabar atsargiai, lietai. Vos. Kaip buferis? Leis po truputį. Aš palaukit, padėčiau akmenį dabar po ratu. Dabar lietai. Palaukit, dabar biškį palauk. Pakišom su šituo ratu. Metalas praėjo, bet ten dar su šituo. Ten reikia akmenukų dabar padėti, kad aukščiau.
Metalo krinti, kad net sueitų pakaba. O, va, kiek įmanoma gražiau nulipnėk. Ir gali išrašinėti. Thank you.
motociklėtų. Jo, jo. Kas nuo perteklių žiūrėjau. Aš galvoju tiek, kad jinai matosi. Čia, žinai, ekskavatorius bandė pasikrauti, neišėjo. Ne, ten ne cementas, o čia. Čia akmuo yra. Bet remontuotas. Atsisėsk ir palauk 10 minučių. Visos naujienos, viskas. Viskas pas pardavėją, po to išeini tada. Aha, žinau, grįžta čia. Pusvalandžio gerą laiką. Per pusę valandą sužinai visą. Tai iš kokio miesto, ponai? Vilniečiai. Iš Vilniaus.
Taip, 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 pakuoju. A čia siurprizas bus. Merky, labiausiai alkanas, o turi šakutę ir šaukštą. Jis yra vandens ir durnas, kokį O, koks grožis. Taip, aš galvoju, kad reikia... Tai žiūrėk, dabar atidarom, kad būtų sim... O, gėlė! Taip, ane, vienas. Jo, darinsim į tris. Į tris dalis iš. Čia kažkaip labai įstrižo dalis. Vidurinė vaikam bus. Paim man iš šito krašto. Al klasiko. Taip. Dabar reikia... Tai tu, vaimu, teriškiu, dalinkit. Nu, aš ne specialist. Ne, tavo kūgelis. Mes turim specialist. Taip, ir prašome. Padalinimo espreso? Nu, espreso kūgelis. Degustavimo. Gėrimo. Pagargaliuoja ir išsitikti. Taip, gerai. Vienas, du, trys, keturi, penki. Oi, užtek, žinokit, drąsiai. Kam? Sudalinkit po to, kam reikės po antro. Davai, kompanija, dėkitės. Ai, tai, nu, negi dabar, negi aš čia turiu dėti. Pareikia dėti žodis davai. Ai, jo, o kaip lietuviškai? Nagi. Duok. Nagi, o, gražu. Reikia šaukšto ar po kažko. Nagi davai. O mentelės tai žodį nėra? Šiekit jie studijai. Iš šimtą turbūt visas. Samtis tik yra. Ko gero, Merkio metodika buvo geriausia. Su ranka. O grėtienės kažkur sakė jį. Man atrodo, kad buvo dar padažas dar. Indeliai buvo. Čia indelis, nežinau. Čia kažkino, buvom paskolinę. Duok tą šaukštą žalią. Neįmanau, iškiautės ir minkštas. Vyras neatsimena iš kokio. Ačiū. Nes čia. Čia Merkys jo vardas toks. Jo. Tai Merkiui? Merkiui. O tai pavardė tada kokias? Nu dabar čia visiems pasakyti. Rolandas gal pavardė? Jo, tikrai, Stasys ir Girienas, tai čia panašiai. Ilona. Ir? Ilona. Tai dar ir asmens kodą pasakyk ir... ir... Bato, nu... Kaip ten tas kortelį trijų skaičių kodas? Ar norit, kad dar galutinai stogą nugriaučiau, ar jūs ateisi? Ne, tai jau vyra, vyra, vyra. Sveikinam. Ir Marytei. Ir Buterlevičiui. Šiaip, Justino ir Foresteriui. Čia toks epinis buvo. Nu. Ir Foresteriui. Tai rašykit, tai jūs rašot. Ir dar Buterlevičių dadė. Šalva. Šalva. Bet va, jau tie ūsai sukrėmami. Direktor. Aš ne direktorius, administratorius. O? Su kuo ir sveikinu. Tai gerbėmieji, norėčiau pareikšti, oficialiai renginys baigtas. Valinkit namo. Ne, galit nevalint. Mes liekam nakvoti prie ežero. Kas turit pakankamai noro, jėgų ir entuziazmo, gal kam. Žinai, kad dirbos paviršioje... Šalna? Vietomis šalnos. Nežinojau, ačiū. Ne, tikrai.
Thank you.